Ketvirtadienį Seimas pritarė pilietybės įstatymui su visomis prezidentės pastabomis ir papildymais. Dabar dvigubą pilietybę galės turėti tik asmenys iš Lietuvos pasitraukę iki nepriklausomybės atkūrimo, taip pat pilietybę gavę gimdami ar per santuoką, o Lietuvos pilietybė kitų valstybių piliečiams galės būti suteikta išimties tvarka už išskirtinius nuopelnus valstybei. Po ilgų svarstymų Seimas išgirdo etikos ir procedūrų komisijos išvadas dėl pensijų sumažinimo atšaukimą numatančio įstatymo projekto. Parlamentarams šioms išvadoms nepritarus, ministras pirmininkas Andrius Kubilius prašo sprendimą atidėti iki kitos savaitės, kai su vyriausybe apsvarstys pasiūlymus dėl pensijų atstatymo šaltinių. Maždaug metus galioja alkoholio prekybos suvaržymai jau laisvinami. Seimas pritarė siūlymui prekybą alkoholiu parduotuvėse drausti nuo 24 iki 8 valandos ryto. Šiuo metu svaigalų juose negalima nusipirkti nuo 22 iki 9 valandos. Jei pakeitimams pritars prezidentė, jie įsigalios nuo sausio mėnesio. Seime registruotos įstatymo pataisos stipriai griežtinančios atsakomybę už valstybinės vėliavos neiškėlimą valstybės švenčių dienomis. Dabar numatomas įspėjimas arba bauda nuo 10 iki 30 litų, o įvairių institucijų vadovams nuo 30 iki 60 litų. Siūlymus didinti baudas įregistravo liberalcentristas Valdemaras Valkiūnas. ES šalių parama suteikta ar garantuota suteikti bankams siekia 4,5 trilijono eurų. Sąrašą pradeda Jungtinė karalystė ir baigia Lietuva, kuri iš ES šalių bankams garantuotų mažiausią paramą – tik 1 milijardą 700 milijonų litų.